Gruntavimas tai svarbus veiksmas prieš glaistymą ant gipso kartono plokščių paviršių, tinkuotų paviršių, taip pat po kiekvieno glaistyto paviršiaus šveitimo. Gruntas sustiprina paviršių, suriša dulkes, pagerina sukibimą, sumažina drėgmės įsiskverbimą, kas palengvina glaistymą ir dažymą dažant akriliniais dažais. Svarbu ne tik gerai nugruntuoti, bet ir teisingai pasirinkti gruntavimui skirtas medžiagas. Individuali įmonė Elektra gamina daug įvairių gruntų, kurie pasižymi ypač geromis savybėmis. Viena iš jų yra tinkama konsistencija. Šį pro grunto pranašumą ir pademonstruosime. Paimsime kitų gamintojų gruntą ir įmonės Elektra gaminamą giluminį ir skvarbų į gruntą. Pro giluminis gruntas skirtas gruntuoti glaistytiems paviršiams prieš dažymą. Pro skvarbusis tinka stipriai drėgmę įgeriantiems mineraliniams, tinkuotiems, gipso kartoniniams, betoniniams ir kitiems porėtiems paviršiams sutvirtinti. Jis mažina vandens įsigeriamumą ir sutvirtina paviršių, gali būti naudojamas prieš glaistymą ir plytelių klijavimą. Įpylus gruntus į plastikinį indą, iš karto matosi jų konsistencijos skirtumas. Pro gruntai linkia kipti net prie lygaus plastikinio paviršiaus. Kad šis skirtumas dar labiau išryškėtų, į gruntą įdėsime spalvoto pigmento ir gruntą užtepsime ant balto paviršiaus. Skirtumas akivaizdus. Gruntuojant lubas, pro gruntas ant galvos nebėgs. Kaip matote, užtepus ant paviršiaus įmonės Elektra gaminama skvarbųjį ir giluminį gruntą, jisai yra lipnesnės konsistencijos, todėl nenubėga nuo paviršiaus ir su juo yra daug paprasčiau dirbti. Įmonė Elektra siūlo gruntą pro Unigrunt. Šio grunto dalelės yra du kartus mažesnės lyginant su prieš tai minėtais gruntais, todėl į paviršių įsiskverbia daug giliau. Be to, ant gruntuojamo paviršiaus nesusidarys blizgi plėvelė. Gruntas pro Unigrunt skirtas labai silpnų paviršių, dažytų emulsiniais, kalkiniais, kreidiniais dažais, taip pat glaistytų silpnais glaistais, pavyzdžiui, glaistų pro primą paviršiam sutvirtinti. Pro gruntai yra tirštesnės, lipnesnės konsistencijos, todėl geriau sukimba su paviršiumi ir neturi savybės nubėgti. Po gruntavimo nelikus nubėgimų tolygiau uždažomi paviršiai, o tai palengvina darbą.